Sveiki. Kuo kvepia lietaus vanduo? Paprastai vandeniu, bet ne visur. Kaune yra vietų, kur lietaus vanduo dvokia išmatomis. Kita tema. Pernai sumedžiota 18 vilkų. Nepaisant žaliųjų protestų, šiemet leista sumedžioti 10 daugiau – 30 pilkųjų miško valdovų. Ar vilkai neliks tik liūdnai zoologijos sodo egzemplioriais? Čia gamtos patruliai. Šiandien laidoje matysite. Kaunas jau senokai turi tvarkingus nuotekų valymo įrenginius. Čia kaip siaubo filme. Tačiau kažkodėl mieste vis dar yra ir tokių vietų. Gabaliukas picos. Čia kažkas dar judina, krūtina uodegą. Kažkas serga žarnyno lygomis. Tyrimą pradedam. Kanalizacija, ne kanalizacija. Tyliai. Ne kanalizacija. Kanalizacija. Kita tema. Vilkai Lietuvoje. Jiems negali sakyti, kad ateik čia, sėskis ar stokis, nes jie yra asmenybės. Medžioti negalima nemedžioti. Kur dėti kablelį?